30-ąją gegužės mėnesio dieną 2022 metais mes tarėme būkite pasveikinti visiems prisijungusiems prie šios tiesioginės transliacijos, kurią mums pristatė. Dar trumpam sentimentus į šalį, prie jų dar grįšim, priminkim, kas šiandieną čia vyksta apskritai. Sveiki, Paulius Jankūnas, Paulius Jankūnas ir Paulius Jankūnas. Paulius Jankūnas tikrai yra kartu su jais. Dviejų atakų atstumu Kauno Žalgiris atitrūkęs šiose rungtynėse. Džošas Nybo, kovingumo pavyzdys ir Taileris Kevino. Kiek leistų Pauliaus. Pauliaus Jankūnas taškai. Kiek leistų. Žaidžia nugarą, atmeta kamuolį Bespradisai, šis iš toli. Gali pataikyti už tai. Slapta žiūri šias rungtynės. Aš šiaip kaip pagalvoju, kad Paulius Jankūnas žaidęs faktiškai ketvirtadalį antrojo ketvirčio. Kalnietis, laisvas laisvutėlis, kaip vėl. Ta nuotaika irgi nebuvo tokia, kur tu motyvuotum žaidėjus kovai žūtbūtiniai, nes... Žaikštelės ribų geras vyras, manau, kad... Va ir jis, vertas geras vyras kyla. Ilgai galėtų. Ulanovas. Turėjau net kas arčiau krepšio, atmestas kamuolys Lukošiūnui. Lukošiūnas taikliai. Tokių taktinių gudrybių nei iš Antano Sireikos, nei kažkokio tai labai ar nusiteikimo. Bet manau, jog ten Šiauliai vis viena išeis su visai kitų nusiteikimų. Nybau gauna kamuolį ten, kur jau niems įmins tokiais epizodais. Na, bet nežinau, čia varno 3 taškai. Žmonės, kurie spaudžia mygtukus ir atsakingi už taškus. Blaževičiaus atsakomybės matome finale. Gali būti tokia nebloga atmosfera ir tiek daug besišypsančių veidų. Kas pradės ant vardą? Žinot, ne minioje ir tau girdėti neteko, bet rungtynėse su Sakartvelu nenustojau. To vartai. Čia aktyvi buvo Ulanovo gynyba prieš Sabeckį. Sabeckis rado būdą prasiveršt arčiau krepšio, metimas netai plus, bet Giedrius Staniulis. Ir darė toliau. Jis tiesiogiai darosi karjerą lipdamas per kitų galvą. O ne? Vis tiek daugiau žaisti tokių varžybų, jis turi daugiau rungtynių. Turi jisai vis tiek žaidybinę laiką. Žinai, Rokai, čia turbūt sportinė prasme yra atsisveikinimas su Žalgirio arena. Potencialus atsisveikinimas yra tiesiog dieviškas.